aš galėjau būti liekna, graži. Kviečiu jūs susimerkti ir pažiūrėti, iš kur kyla ši programa. Merka akis. 1, 2, 3. Dabar, Fiona, pasakyk man, kur atsidūrė ir ką matai priešai save. Aš matau mažą mergytę, su tokia graži suknelė, vakarėlėje. O kas ten vyksta? Man tada pasakė, kad princesės taip neturi atrodyti. Pažvelk tai mergaitei į akis ir pabandyk suprasti, ką ji tada apie save nusprendė. Kad jos nemyli, kad ji netinkama, kad ji turi pasikeisti. O ką ta mergaitė turi padaryti, kad ji būtų priimta? Būti liekna, graži, kaip visas kitas princesės. Dabar, Fiona, prieik prie tos mergaitės ir duok jai viską, ko jai labiausiai gyvenime tada reikėjo. Pasakyk jai, kad jai nieko nereikia keisti tam, kad įtiktų kitiems. Aš prieinu, apkabinu ją ir sakau, neklausyk šitų durnių, tegul eina velniop. Faina tu. Kaip ta mergaitė dabar jaučiasi, kai gavo viską, apie ką tada jis svajojo? Rami, priimta. Leisk šiam jausmui užsifiksuoti tavo kūne ir kai būsi pasiruošusi, po truputį sugrįžk atgal. Taigi, kaip dabar matai, tai buvo tik vaiko sprendimas ir visiškai netiesa apie tave. Kažkada labai seniai ta maža Fijonytė nusprendė, kad ją mylės tik dėl to, kad ji yra gražiai liekna. Bet tai yra visiškai netiesa. Tai buvo vaikiškas sprendimas, o dabar aš priimu save tokią, kokią aš esu. Oi, palaukit, kažkas skambina. Šrekas. Alio? Alio, mažulė, važiuoja? Nu, aišku, varom. Gerai, iki nakties. Pelkė.